Labai diena, tariame visiems, kurie šią popietę leidžiate kartu su LRT televizija. Dar bus čia eteryje pradeda laida Labai diena Lietuva. Su jumis būsiu aš, Eglė Daugėlaitė, artimiausias 2 valandas. Ir štai temos, kelios tiesa temos, apie kurias pasikalbėsime ir apie kurias sužinosite kiek daugiau. Kodėl būtina išmanyti savo šalies konstituciją? Konstitucijos egzamino išvakarėse egzaminas vyks rytoj. Aptarsime su studijos svečiais čia, kas svarbiausia žinoti apie konstituciją, jos įtvirtintas pamatinės teisės. Ir kaip keičiasi konstitucija keliaudama kartu su mūsų šiuolaikinė visuomenė. Europos komisija priėmė priemonių planą, kuriuo bus siekiama išvengti vaistų trūkumo ir spręsti jų prieinamumo problemą. Kas bus daroma, aptarsime laidoje. Vėlinės ar Helovinas, kuri šventė dominuoja, ar lietuviai nepraranda savo kultūros ir šaknų. Šį klausimą kelia profesorė Renata Bilbokaitė, su kuria pasikalbėsime laidoje. Paukščiai aktyviai traukia per Lietuvą tranzitu į pietus apie žasis ir jų keliones pokalbis su ornitologu. Tad tai tik keletas temų, kaip įprasta laidos pradžioje, naujausia informacija, ją šiandien rengia kolegė Jovita Vitkauskė. Labą dieną, eteryje žinios, kviečiu žiūrėti. Iš Hamas rankų išla... Pradėkime čia darbus eteryje, studijoje. Rytoj konstitucijos egzaminas vyks visoje Lietuvoje. konstitucijosegzaminas.lt rasite visą informaciją. O mūsų studijoje teisingumo ministrė Evelina Dobrovolska. Labą dieną. Sveika. Ir taip pat konstitucinio teismo teisėjas Vytautas Mizaras. Labą dieną. Labą dieną. Tad kodėl svarbu išmanyti savo šalies konstituciją? Šis egzaminas, na toks savanoriškas egzaminas, jis tikrai nėra privalomas, bet yra laikomas Lietuvoje ne pirmus metus. Tad turbūt svarbu tai, kad tai yra tradicija, kurios mes laikomės ir ta būtent teisinio švietimo aspektas vis dar atrodo aktualus ir svarbus. Konstitucijos egzaminas šiemet jau yra vykdomas 17 kartą. Reiškia, na, turbūt Lietuva jau bent jau teisingumo ministerija, konstitucinis teismas net neįsivaizduoja, kaip galėtume spalio 25-ąją, tai yra konstitucijos dieną, minėti be konstitucijos egzamino. Egzaminas kiekvienais metais plečiasi. Galime turbūt tik pasidžiaugti, kad šiai dienai per 16 metų iš statistikos, kurią matome, 450 tūkstančių lietuvių laikė egzaminą. Tai yra, kas šeštas iš mūsų, nuo moksleivių iki senioro, atliko tas užduotis tiek testinės, tiek atvirą klausimą ir pasitikrino. Ir turbūt verta atkreipti dėmesį, kad tai nėra teisinių žinių patikrinimas. Tai yra, na taip, yra dalis kategorijos teisininkų ir dalis tų piliečių, kurie iš esmės pasitikrina, kaip dažnai atsiverčiam konstituciją ir netgi turėdami atskirą kategoriją lietuvių gyvenančių užsienyje. Mes matome, kad ši kategorija ypatingai yra populiari, reiškia, mūsų piliečiai, būdami svetur, šalia turi tą konstituciją. Turbūt ir dabar, netylant diskusijoms dėl dvigubos pilietybės, mes vis dažniau girdime cituojamą konstituciją, remiantis konstituciją, tiek diskusijos viešajame diskurse, ar ne, jos netyla ir tikiu netils tol, kol neįvyks referendumas kartu su prezidento rinkimais. Pone Mizarai, mes turime kaip piliečiai savo teisės ir pareigas. Tai turbūt reikia nepamiršti, kad mūsų kaip Lietuvos piliečių ir pareiga išmanyti ar bent jau na, būti perskaičius Lietuvos konstituciją. Tai be jokios abejonės apskritai konstitucijos egzaminas ir rodo pilietinę raišką, kiek mes pilietiškai subrendę ir ką reiškia dalyvauti konstitucijos egzamine, tai reiškia domėtis ir geriau pažinti konstituciją ir geriau priartinti ją prie savęs. Nes, o kaip jos nepriartinus? Neįmanoma, nes tai yra mūsų bendras sutarimas, kaip mūsų karta ir kaip ateityje šioje valstybėje, mūsų visų valstybėje mes gyvensime ir gyvename. Kokias teises ir pareigas turime, kaip valdžios institucijos tarpusavyje bendrauja, kokie siekiai yra mūsų valstybės ir iššūkiai taip pat. Tai man atrodo, kad tai yra labai svarbu ir tai rodo visuomenės brandą ir sąmoningumą.
Tai dėl to aš ir vertinu konstitucijos egzaminą ir šią tradiciją kaip labai brandžią pilietinę raišką mūsų visuomenės, ypač dėl tokio, kaip ministrė sakė, aktyvaus dalyvavimo egzamine. Iš tiesų, konstitucija kaip aukščiausia teisė, kurios pagrindu kuriami įstatymai, ji atliepia ir mūsų poreikius. Ji buvo iki 22 metų atnaujinta ar sulaukusi 12 pakeitimų. Ir turbūt šiandien, kai mes daug diskutuojam, reikėtų, ar nežinau, sutiksit ar paprieštarausit, kad pati konstitucija turbūt irgi negali užsistovėti tuose metuose, kai ji buvo kuriama ir kai ji buvo įtvirtinta. Ar sutinkate, kad konstitucija turi atliepti mūsų šiuolaikinių lietuvių poreikius galbūt kai kada, arba lūkesčius, ypač kai kalbama apie dvigubos pilietybės klausimą, žinoma, neagituojame už ar prieš, tiesiog atliepti mūsų kaip piliečių poreikius, juk ji nėra visiškai užrakinta ir nebeatnaujinama. Tai be jokių abejonių, matot, viena vertus iš tikrųjų konstitucija, kuri priimta 92 metais ir galioja jau 31 metus, greitai bus 31 metai. Stabili, pats stabiliausias teisės aktas ir kaip aukščiausioje teisė, jos stabilumas yra konstitucinė vertybė. Bet kita vertus, nepaisant, kad kaip jūs sakėte, iš viso tai buvo 14 jau konstitucijos pakeitimų, bet tai yra nedaug. Vadinasi, yra užtikrinamas konstitucijos stabilumas, bet labai pritariu, kad keičiantis gyvenimui, visuomeniniams santykiams, socialiniai realybei, ta stabili konstitucija, ji gali padėti mums gyventi jos nekeičiant. Ir tą darbą puikiai atlieka konstitucinis teismas, kuris švenčia šiais metais 30 metį, beveik tiek pat, kiek ir konstitucijai mūsų respublikos šios, nes konstitucinis teismas yra išvystęs vadinamąją gyvosios konstitucijos doktriną. Tai yra, kad konstitucijos tekstas yra aiškinamas ir taikomas atsižvelgiant į besikeičiančius socialinius, visuomeninius reiškinius, visuomeninius santykius tiek, kiek reikia tam, kad tuo metu, kai yra taikoma ir aiškinama konstitucija, kad ji geriausiai atitiktų valstybės, visuomenės ir žmonių teisės bei interesus bei lūkesčius. Konstitucijos sampratos, nuo jos ir nuo koncepcijos konstitucijos priklauso ir taip, kaip jį aiškinama labai dažnai, gal net tuo ir naudojamas, jog išsitraukiama kažkas iš konstitucijos ir tai yra tampa kažkokio formuojamo nuomonės kryptimi. Jūsų nuomonė, ministrė, kodėl arba kaip tik kodėl ne, svarbu konstituciją skaityti galbūt vientisai arba suprasti tai kaip vieną dokumento, o ne kaip padrikas kažkokias mintis, kurias mes išsitraukiame atitinkamose situacijose ir jas pritaikome ar ne aiškintami vieną ar kitą mūsų teisę pareigą. Tai turbūt verta atsiminti, kad ir pati konstitucija tai yra iš esmės tautos susitarimas, pagrindinės mūsų taisyklės. Be abejo, yra keičiamas retai, kartais jos yra būtinos keisti, pavyzdžiui, jeigu mes kalbam apie amžių, kada asmuo gali kandidatuoti į Seimą, tai yra, iš esmės, aktualizavimo šios dienų. Ir tiesioginis klausimas ir atsakymas yra tiesiogiai ir susijęs su tuo, kad kai mes kalbame apie aiškinimą, tai išimtinai šią teisę turi konstitucinis teismas. Ir tam, kad suprastume konstituciją, kaip jį vienoje ar kitoje situacijoje gali būti taikomas viena arba kita straipsnė, vėlgi turėtume atsidaryti konstitucinio teismo doktriną. Mes puikiai matome jurisprudenciją, matome, kaip vienas ar kitas klausimas yra aktualizuojamas, nes puikiai suprantam, kad 1992 metais, kai buvo priimta konstitucija, mes nežinojame po COVID-ą. Tuo tarpu šiemet konstitucinis teismas besiremdamas konstituciją turėjo atsakyti klausimus dėl galimybių paso. Kitaip sakant, gebėti skaityti tą susitarimą, matyti jį aktualiai. Ir be abejo nepamiršti, kad turbūt kaip ir mokyklos laikais, kai laikėme egzaminus, negalėjom teksto interpretuoti iš vienos eilutės. Turėjom suprasti kontekstą ir turėjom paaiškinti, ką autoris turėjo omenyje.
Iš tiesų, mūsų konstitucija, na, skaičiau įdomius faktus apie konstituciją, nėra tokia ilga, pavyzdžiui, kaip Latvių. Bene 3 ar 4 kartus, jeigu žodžius skaičiuotume, mūsų yra ilgesnė negu Latvių. Tuo tarpu estai tik kiek nusileidžia, bet turbūt ne žodžių, kiek jie yra svarbu, svarbiausia, kas yra tame dokumente. Ir kai buvo kuriama konstitucija ir jie tvirtinama, tai, manau, daug diskusijų kėlė, ar jos ilgis pakankamas, ar šiandien dienai, na, konstitucija yra baigtinis dokumentas. Ar yra, tarkime, na, bent jau prognozių, kad gali būti kažkada ateityje Lietuvos istorijoje priimama dar viena konstitucija? Sunku, aišku, prognozuoti, bet aš tai išsakysiu savo galbūt lūkestį, kad tikrai neateitų toks poreikis rengti, kurti naują konstituciją, nes man atrodo, kad šitas 31 metų laikotarpis parodė, kad tikrai konstitucijos rengėjai padarė viską, ką galėjo padaryti, kad kompromisų būdu būtų labai kiek įmanoma geriau subalansuotos visos vertybės, kurios yra įtvirtintos konstitucijoje ir leistų funkcionuoti valstybei ir joje gyventi visuomeniai taip, kaip konstitucija įtvirtina vertybinių lygių. Tai dėl to, man atrodo, kad esant stabiliai, nu, gal ne tiek stabiliai, bet aš tikiu, kad bus demokratija ir toliau ir nebus didelių iššūkių Lietuvos valstybės nepriklausomybei ir demokratijai. Dėl to aš tikiu, kad ši konstitucija yra tinkama ir toliau, nepaisant kiek daug metų mes šitoje nepriklausomoje demokratinėje valstybėje begyventumėme. Ypač atsižvelgiant į tai, kad konstitucijos tekstas yra ne tik pažodinis. Konstitucija yra ir išaiškinta konstitucija. Ir tą, ką aš ir minėjau, ir ministrė paminėjo, konstitucinis teismas tikrai gebės dabartinę konstituciją, įvertinus visus pokyčius ateities, įskaitant ir technologinius pokyčius ir įvairių pasitaikančių krizių laikotarpius ir reiškinius, gebės aiškinti ir taikyti konstitucijos nuostatas taip, kaip tose sąlygose yra reikalinga valstybė ir žmonėms. Kaip ir minėjo, netgi štai ir COVID-19 krizė, ir nelegalių migrantų krizė, kuri ištiko valstybę, visgi buvo sugebėta atsilaikyti, turint šių dienų konstituciją ir svarbiausiai buvo, kad tinkamai ją pritaikyti ir subalansuoti vertybės bei visuomenės saugumą ir žmogaus teisių apsaugą. Ir tas buvo padaryta. Tai aš tikiu, kad ir ateityje, jeigu iškils krizių, norėtųsi, kad jų mažiau būtų, bet vis tiek konstitucija sugebės susitvarkyti su krizėmis. Ir verta turbūt būtų pastebėti, dažnai ir minime kiekvieną politinį sezoną, kaip daug įstatymų priemame. Ir Lietuvoje tikrai yra viena pirmaujančių pagal teisėkūros apsukas ir sąmoningai tiek vyriausybė, kitos institucijos mėgina mažinti ir tuos dažnai labai detaliai reglamentuotus klausimus, na, įsivertinti, ar galim kitais alternatyviais būdais spręsti, nes, na, yra lūkesis ir principai teisėkūros įstatymai įtvirtinti, na, ekonomiškumo, tvarumo, tai tikiu ir konstitucijos turint pamatinės vertybės, pamatinę tekstą. Atskirais atvejais taip mes turim diskusijas dėl vieno arba kito straipsnio keitimo, bet vėlgi, procedūra yra sudėtinga tam, kad jinai būtų tvari, kad pasikeitus politiniam sezonui nebūtų naujos ambicijos kažką naujai nešti. Aš tik priminsiu žiūrovams, kad šiandien kalbėjome konstitucijos egzamino išvakarėse apie konstituciją, jos reikšmę ne tik apie egzaminą, kuris vyks Lietuvoje 17 kartą, 17 ar ne? Tik kartą. Tai visa informacija konstitucijos egzaminas.lt, o aš dėkinga studijos svečiams. Ačiū, kad atvykot. Ačiū.
Grįžtame čia į studiją ir aš jau noriu Jums pristatyti užsienio naujienų redaktorių Augustiną Šulyje. Labas, Augustinai. Labas. Iš tiesų, daug žvilgsnio krypsta šiomis dienomis ne tik į karštuosius taškus, kur vyksta karai pasaulyje, bet ir į Baltijos jūros regioną. Čia Estija ir Suomija jungiantis dujotiekis ir komunikacijos kabelis Baltijos jūroje galėjo būti pažeistas nebe Rusijos įsikišimo, na, bent jau taip manoma dabar. Ir Švedija turi tam tikrų nuogastavimų, tad kas žinotina šiame regione šiuo metu ir ką mano šalis Baltijos regiono? Iš tikrųjų, virš Baltijos jūros tarsi telkėsi audros debesis ir aš manau, kad jeigu ne šitie dideli įvykiai pasaulyje vykstantis, turbūt šitie incidentai sulauktų daugiau dėmesio ir būtų tikrai matomi na, tokiam didesnio pavojaus kontekste. Tačiau be abejonės, kad tai, kas vyksta Baltijos jūroje, iš tikrųjų neramina labai ir Skandinavijos šalių, ir Baltijos šalių, ir viso NATO. Galbūt tiesiog dabar žiūrovai mato savo ekrane žemėlapį, kur paskutiniu metu tikrai fiksuojamas ne vienas incidentas. Tai Švedija iš tikrųjų vakar paskelbė savo išvadas, atlikusi tyrimą, kad telekomunikacijų kabeliai jungiantis Švedija ir Suomija buvo sugadinti išorinės jėgos ir tai buvo padaryta tyčia. Iš principo tai yra tie patys žodžiai, kuriuos mes girdėjome prieš savaitę, kai buvo kalbama apie Baltic Connector dujotiekį jungiantį Suomiją ir Estiją. Ir na, dabar jau kaip ir aišku faktiškai, kad šitie incidentai yra susiję ir jie vyko netgi tuo pačiu metu. Ką mes žinome iš to, ką mums gana taip tikrai limituota ir labai atsargiai kalba Skandinavijos šalis yra, kad tai kažkoks išorinis veiksnys, greičiausiai su kažkokiu dideliu objektu, buvo sugadintas dujotikis, na ir paskui telekomunikacijos kabeliai. Šie telekomunikacijos kabeliai einantis iš Švedijos į Estiją, eina apie 50 km nuo Estijos salų, šiek tiek į viršų ar ne aukščiau, prie pat įlankos, Suomijos įlankos vartų, taip vadinamo. Taigi, tokia vieta, kur vyksta didelis laivų judėjimas ir be abejonės daug klausimų, pirmiausia, visi žinoma pirštu bedė į Rusiją, tačiau mes matome, kad ir Švedija, ir Suomija apie tai kalba labai atsargiai. Na ir dabar, iš tikrųjų, kas yra žinoma, ką kalba už uždarų, taip off record, ką kalba pareigūnai netiesiogiai, kad tol, kol nebus surinkta užtektinai informacijos ir užtektinai įrodymų, kad tai buvo Rusija, tai oficialiai nebus skelbiama. Kodėl? Nes iš tikrųjų nerimama, kokia bus NATO ir ES reakcija. Suomiai ir švedai nerimauja, kad ta reakcija gali būti na, nepasverta arba jos nebus. Ir dabar bent jau kalba sukasi apie tai, kad kai Suomija žinos, kad tai tikrai padarė Rusija, galimai padarė Rusija, tai jie norėtų bent jau sankcijų už tai, kitaip sakant, kažkokios aštresnės reakcijos. Ar tik žvilgsnis krypsta į Rusiją, kaip į na, galėjusią prisidėti prie to dujotiekio pažeidimo, ar yra ir kitų kokių nors na, šalių, kurios galėjo tai padaryti? Jo, ir iš tikrųjų tikrai labai įdomu, kad vienas iš įtarimų yra Kinijos laivas. Ir tą skelbė Suomiai, paskelbė visai nesiniai, kad kaip tik incidento metu Kinijos laivas plaukė virš dujotekio tuo metu, kai vyko incidentas, plaukė Rusijos laivas, netrukus plaukė ir Kinijos laivas. Tačiau įdomiausia tai, kad Kinijos laivas prieš pat pasiekdamas tą vietą, kur yra dujotekis, pristabdė. Ir tai be abejo, tuo tyrėjų akise sulaukia labai daug įtarimų ir dėmesio. Ir netgi Suomijos tyrėjai sako, kad dabar pagrindinis incidento įtariamasis yra tas Kinijos laivas. Tyčia ar netyčia, kodėl ne. Žinom, kad Estija netgi kreipėsi į Kinijos vyriausybę tiesiogiai prašydami prisidėti, na, parodyti iniciatyvą, atskleisti galbūt kažkokias detales informaciją. Kinija gana taip subtiliai atsakė, kad jie tikisi objektyvaus tyrimo, bet taip irgi labai tie žodžiai matosi labai yra atsargus. Tačiau bent jau kas be abejonės visą tai reikia matyti bendrame kontekste. Mes prieš daugiau nei metus turėjom Nord Stream sprogimą dujotiekio, dėl kurio na, pagrindinis tarimasis yra Rusija. Tačiau vėlgi, praėjo daugiau nei metai, tyrimų padaryta gausybė, tačiau išvadų iki šiol mes neturime ir tai tik rodo, kaip sudėtinga tokius tyrimus apskritai atlikti ir kaip sunku iš tikrųjų na, rasti tuos kaltuosius. Ar ir dėl to yra hibridinėme kare šitame tokios priemonės naudojamos, kaip štai dujotekio, kuris sunkiai tu surinks įrodymų, sunkiai pastebėsi, žiūrėk, čia kažkas praplaukė, gal kažkoks povandeninis laivas kažkur buvo, ar ne.
tai ir yra tokia aktyviausia priemonė nukreipti kažkur dėmesį, pagrasyti, atgrasyti ką nors. Ir ne tik tai. Visų pirma, tai Rusija yra ta šalis, kuri turi priemonės atlikti tokius incidentus. Ekspertai vienareikšmiškai sako, jeigu kažkas turi galimybę atlikti sabotažo veiksmus po vandeniu Baltijos jūroje, tai yra Rusija. Ką sako Baltijos šalių Skandinavijos ekspertai, mes neturime jokių priemonių matyti, kas vyksta po vandeniu. Iki šiol net ir informacijos keitimasis tarp šalių buvo gana ribotas. Ką jau kalbėti apie tų duomenų surinkimą. Baltijos jūra yra labai nepalanki apskritai rinkti tokią informaciją. Jis yra labai triukšminga, tų sensorių nėra daug, nėra daug ir tos patirties darant. Mes žinome dabar, kad NATO šalis, Skandinavijos šalis stiprina labai stipriai stebėsiną. Mes žinome, kad yra siunčiami papildomi laivai stebėti, papildomi lėktuvai stebėti. Mes žinome, kad Latvijos vyriausybė pradėjo tikrinti asmenis dirbančius su infrastruktūros objektais Baltijos jūrai. Mes žinome, kad Suomija per paskutines dienas atšaukė kelis žemės pardavimo sandorius susijusius su asmenimis iš Rusijos, baimindamėsi, kad tai gali turėti įtakos Baltijos jūros stebėsiniai. Kitaip sakant, veiksmai seka. Tačiau, žinoma, to hibridinio karo elementų yra ir daugiau. Tikrai, lengva sukelti paniką, lengva sukelti daug klausimų, kas čia vyksta, o svarbiausia tų užduotis tai, aišku, pasėti kažkokį nepasitikėjimą, baimę ir nerimą ir nestabilumą. Ir netgi įdomus, kad ta bent jau nevyriausybinės organizacijos stebinčios šios incidentus atkreipė dėmesį didelę dezinformaciją, lydinčią šios incidentus. Na ir Rusijos bent jau naratyvai yra akivaizdus, tai yra kaltinimai Amerikai, ale kad amerikiečiai nori pasiglemžti dujų tiekimo monopolį, kitų absurdiškų, kad Suomija jau senai planavo čia tos incidentus, vėlgi, kad galėtų sabotuoti Rusijos dujų pardavimus ir panašiai. Tai yra visiškai nepagrįsti pareiškimai, tačiau jų pilasi gana nemažai socialinė erdvė ir tai rodo, kad na, bent jau Rusija tiesiog ir netiesiog yra suinteresuota, kad šitie incidentai vyktų toliau. Augustinas Šulija buvo Labos dienos studijoje, ačiū tau. O dabar nusikelkime į Vilniaus rajone baigiamą įrengti karinį miestelį, Rokantiškės. Vaidoto bataliono kariai jį kelsis jau sausį karinėme miestelėje. Šiandien apsilankęs Lietuvos kariuomenės vadas Valdemaras Rupšys džiaugiasi projektu ir sakė, kad tai bene pirmas karių ruošimo ir apgyvendinimo miestelį šalyje, kuris visiškai atitinka kariuomenės ir karių poreikius. Įspūdis tikrai geras. Sakyčiau, kad yra, matau, kad bus sudarytos pakanka arba labai geros sąlygos kariam čia ir mokintis, kovinį rengimą turėti gerą, laisvalaikio sąlygas geras, gyvenimo sąlygas geras. Nėra prabangos, kaip jūs matot, bet yra, sakyčiau, puikios sąlygos kariui, kad tik tai galėtų turėti atinkamai gerą karinį rengimą ir išlaikyti aukštą kovinę parengtį. Aišku, čia visumo žiūrint, jeigu kai buvo pristatyta, praktiškai atspindi visus rengimo poreikius, tai yra karinį rengimą sporto sales, turi ginklinės, kur ginklus galim laikyti kareivinėse ir sandėliuoti ginklus, atsargas šaudmenų galim sandėliuoti tas, kurias turim turėti kariniam vienete. Ir aišku, numatyta ir karinio rengimo prasme, kaip vyksime karinis mokymo teritorijas arba poligonus. Taip pat tai yra keliai yra. Kad šis karinis miestelis, na, kitoks ir skiriasi nuo jų turimų Lietuvoje ne tik tuo, kad na, tai yra visiškai naujas, naujai pastatytas, bet galbūt ir projektavime, planavime kelti kažkokie nauji reikalavimai. Praktiškai čia yra pirmas miestelis arba pirmi trys, o čia vienam iš jų lankomės, kur atitinka visus poreikius, kurie yra keliami kariniam daliniui. Tai yra pėstininkų daliniui, kurių reikia patalpų, gyvenamųjų patalpų, reikia sandėlių, garažų, atitinkamai remonto dirbtuvių, sandėliavimo vietų, kaip anksčiau minėjau, sporto salių, ramovės, net koplytėlė. Čia yra praktiškai visas kompleksas reikalavimų, kuris buvo pateiktas rangovam, yra išpildytas 100% ir aš manau, kad jau čia gyvenant praktiškai poreikiai visi kariui yra tenkinami pilnai. Gal dar galite patikslinti, statybos baigsis šiemet greičiausiai dar, kada jau patrionas galės persikelti į patalpas pilnai ir veikti čia? Šitoj teritorijoje baigsis šiais metais. Pajūrio miestelis baigsis šiais metais, mano
nėra jokių prielaidų, kad tai būtų kitaip, o Šiaulių infrastruktūra turėtų būti baigta, nu, blogiausiai atveju balandžio mėnesį. Tai praktiškai aš manau, kad užtruks mėnuo, kol pradės kareiviai perskrausyti čia. Aš manyčiau, po naujų metų sausio mėnesio kareiviai jau pradės keltis čia. Aišku, dar baldų pastatymas ir visokių dalykų, kilimėlių ir tada, nesinorėtų forsuoti ir eiti į nepilnai parengtą. Nes žinot, kai nepilnai parengta yra kažkas tokio, kur paskui sudėtinga yra pribaigti. Tai mes norim, kad būtų viskas pilnai ir pareinam. Bet faktas, kad pridavimas bus iki kalėdų, aš kiek suprantu. Žvelgiant į kitų metų biudžetą, ar atitinka jūsų poreikius? Mes, koks bus patvirtintas biudžetas, mes tikrai taip organizuosim savo gyvenimą, kovinį rengimą. Pajėgumų vystimas, aišku, priklausys nuo to biudžeto. Mes negalim savo poreikių didesnių kelt, negu bus skiriamas finansavimas. O finansavimo klausimas tai yra politikų klausimas. Infrastruktūra, kuri yra pastatyta čia, manau, kad pilnai atitinka bataliono lūkesčius tam, kad užtikrintų sklandų bataliono funkcionavimą ir užduočių vykdymą. Kiek šiuo metu Vaidoto batalione tarnauja karių, ar na, viskas ir bus čia užpildyta visiems atsitraukus? Šiuo metu Vaidoto batalione tarnauja virš 700 karių, iš kurių pusė yra profesinės karo tarnybos kariai ir likę nuolatinės privalomosios pradinės karo tarnybos kariai. Kokios šiuo metu gyvenamos sąlygos? Šiuo metu esame laikinai dislokuoti Marijampolėje, gyvename konteinerinėje stovykloje, sąlygos yra tikrai geros, bet čia dar geriau bus. Ar nebus taip, kad visi dabar norės Vaidoto batalione tarnauti, nes čia atrodys daug geriau negu kitur? Gali būti. Visi kariai yra laukiami tęsti tarnybą Vaidoto batalione. O pats persikėlimas į Vilnių nesukels kažkokį iššūkį? Nėra taip, kad dabar dalis karių ar vadovybės gyvena na, fiziškai Marijampolėje ir jų darbo vieta iš esmės yra arti, o dabar persikelia gerokai toliau? Vaidoto bataliono perkėlimas į Vilnių buvo planuojamas keletą metų į priekį. Tai profesinės karo tarnybos kariai gyveno to lūkesčiu, kad jie galėtų persikelti į Vilnių. Taip pat dalis karių, kurių netenkina sąlygos persikelti į Vilnių, jiems bus ieškoma tarnybos vieta pagal jų gyvenamąją vietą. Na, dabar visai kita tema. Nusikelsime į Vingio parką čia Vilniuje, kuris laikinai virto Helovino parku. Ir ten galima sutikti įvairiausių personažų, šiurpių personažų. Apie tai ir yra Helovinas, persirengėlių diena. Pasižvalgė po tą Helovino parką mūsų kolegos. Pažiūrėkit, šiandien mano šventė didžioji. Šiandien patausime, prašom pasivaišinkit, koldiniukai ten kepa verta. Štai taip sostinės Vingio parkui laikinai virtus Helovino parku, nebijančių siaubo pasitinka ir susipažinti kviečia čia šeimininkaujantį raganą. Valgau labai daug saldainių, pažiūrėkit, kokie mano dantys gražus. Raganas su vaikais dalyjasi ir gyvenimiškais patarimais ir siūlo nebūtinai valgomų užkandžių. Pažiūrėkit, paragaukit, kokie skanūs pirštėliai. Be patarimų apie saldumynų žalą, ragana dalyjasi ir kitokia išmintimi. Vaikai, jūs esate ateivių parke, sėdėkite ištisas valandas ir dienas prie kompiuterinių žaidimų ir tapsite tokie gražuoliai kaip šitie. Prieš 4 metus Biržų rajone įkūrė Helovino parką, pramogų organizatoriai šiek tiek šiurpo nusprendė atvežti ir į Vilnių. Didžiausiame sostinės parke kviečia pasivaikščioti po siaubo ir atrakcionų zonas bei šviesų mišką. Vieni ieško jaunykių, kiti ieško sielų paklydusių, o čia jų daug, ypač dabar šita šventė mūsų, paklydusios sielos. Čia yra miškas raganų. Miške ne tik raganos bendraklasiai ir nusileidę ateiviai, bet ir jos bičiuliai. Kaimynai mano! Labas! Onse! Nors raganos kaimynai velniai, bet jį ramina, kad čia vaikams nėra baisu. Įsigasti gali nebent tėvai. Šiaip baisuoklių jokių nėra, visi labai draugai, visi gražus pasipuošę. Siaubo vakarėlyje susipažinti galima su ateiviai, zombiais ir šmėklomis. Budrumo neverta prarasti ir dėl bet kada galinčių tykoti pabaisų. Nors čia galima išgirsti ir vilkų kaukimo, ir siaubo riksmų, bet taip pat ir juoko. Ne vienas čia sutiktas siaubo mėgėjas sakė įsigandęs.
labai smagu labai ir labai baisu. Kas labiausiai išgazdino? Ką tik žmogus praėjęs surekė, tai labai linksma. Man taip aš džiasmeniškai baisu. Tokia atmosfera, kad tikrai gerai darbas buvo padarytas, kad yra toks jau baimų jausmas. Jeigu žiūrint šiaip daug instaliacijos ir jos kaip statiškos labiau, tai tie, sakykime, animatoriai, ne, kaip tik tą jausmą, atmosferą palaiko. Šiaip tai adrenalino gal toks gavimas labai fainas yra, o šiaip daugiausia vaikai prašė. Vietoje gėlių šiame parke auga moliūgai, supainioti gali voro labirintas, o išgazdinti nesvetingai nusiteikia klaunai. Čia surasite visko, ko jūs tik norite, ir sielų klaidžiančių, ir ateivių, ir velnių, ir draugų, kiek čia daug, vaikai, nebijokite. Helovino šventė Vingio parke vyks iki lapkričio 5 dienos. Ir turbūt dažnai lietuviams, kurie turi kitą šventę, atmintiną šventę, vėl neskyla klausimų, kiek svarbu minėti Helovyną ir kiek svarbiau mums lietuviams yra vėlnės. Globalizacijos laikais tikiu, kyla iššūkių kiekvienai tradicijai, kuri yra tik tam tikroje šalyje, tad apie vėlinių ilgių tradiciją, ar kyla vis dėlto jai grėsmė išnykti, ar kaip tik mes galime kažko ir išmokti iš senovės. Lietuvių pasikalbėsiu su Vilniaus universiteto Šiaulių akademijos direktorė, profesorė Renata Bilbokaitė. Labą dieną. Labą dieną. Profesorė, tad ar lietuviai nepraranda savo šaknų, pradėję vis labiau minėti ir Helovino šventę? Yra tokia rizika. Mes matome, kad apskritai tradicijos, etnokultūra yra labiau priimtina vyresnio amžiaus žmonėms, senjorams. Ypatingai tai puoselėja žmonės, kurie buvo kadaise išvežti į Sibirus, jie be galo brangina tas tradicijas. Taip pat tie, kurie išvykė į užsienius ir ten gyvena. Jie turi kostiumus, jie dalinasi patirtimi, jiems viskas yra svarbu, kas buvo lietuviška ir kadaise mūsų paveldėta. Tuo tarpu mes, jau tie, kurie gyvename Lietuvoje, o ypač vaikai, jauniausia mūsų karta, kuriai daugiausiai dėmesio turėtų būti skiriama, mažiausiai to dėmesio skiriame mūsų kultūrai. Šiais metais Lietuvos kultūros globos taryba berods išplatino pranešimą didžiulį susirūpinimą švietimo institucijoms, darželiams, mokykloms, kad vis dėlto vertėtų pedagogų dėmesį atkreipti, ko mes ugdome vaikus, todėl kad švietimo institucijose mes siekiame nuoseklios vaiko asmenybės pažangos, vaiko asmenybės brandos. Ir labai didelė rizika, kad užsižaisime, sakau būtent šitą žodį, su marketinginiais, rinkodariniais dalykais, kurie yra atkeliavę visiškai iš kitų kultūrų, tai iš Amerikos, tai iš Airijos, moliugėliais, persirengėliais, smagumėliais kažkokiais ir užmiršime tai, kas mums apskritai, mūsų šaliai, mūsų kultūrai buvo vėlinės, ilgės, vėliau būta įsilieta ir visų šventųjų diena, bet tai yra mūsų kultūros, mūsų tapatybės dalis. Ir labai labai svarbu, kad tą tapatybės dalį perimtų mūsų vaikai, tie, kurie bus mūsų ateitis. Profesorė, kuo svarbios mums lietuviams vėlinės jūsų minėtos arba kitaip ilgės, ko galima apskritai pasimokyti iš senovės lietuvių, juk tai nėra vien žvakelės uždegimas ir nuvykimas pas savo mirusius šeimos narius į kapines. Labai teisingai, ačiū už klausimą. Tikrai lietuvių kultūroje, baltų kultūroje, nuosekliai buvo puoselėjama tradicija pagerbti išėjusius anapilin, neužmiršti jų. Ir tai nėra visiškai tikslingai susieta su kapinių lankymu. Be abejo, kadangi ten yra atgulio vieta, jų amžinojo poilsio vieta, tai tos kapinės būdavo kaip teritorija, vieta susitikti giminėms, artimiesiems, dalintis maistu, palikti tą dalį maisto vėlėms ir panašiai. Tačiau sovietizacijos periodu mes galime prisiminti laikotarpį, kai urbanizacija išstūmė laužų deginimą, giminių susirinkimą ir mes dabar tuos kapus uždengiame prabangiais marmurais ar kitomis priemonėmis ir pasitenkiname tik tai žvakelės uždegimu ir tai galbūt netgi sumokėdami tiems, kurie tą žvakelį uždegtų mums patiems nedalyvaujant.
Tai yra visiškai suprimityviname ir supaprastiname požiūrį į tuos mirusiuosius. Juk tai yra tik tai viena ar dvi dienos, kai valstybė mums skiria ne darbo dieną dirbantiesiems, kad mes galėtumėm pamastyti, pabūti, prisiminti tie žmonės, kurie buvo mūsų gyvenimo dalis, mūsų tėvai, mūsų seneliai, broliai, seserys, galbūt kažkam vaikai, jie yra mūsų tapatybės dalis. Viduje, širdyje mes tebeturime tuos gražius jausmus. Tai senovėje ir buvo tas laikotarpis skiriamas pamastyti, prisiminti, išpuoselėti tą gražų jausmą, parodyti ilgesį, tiesiog skirti laiko tam tikrą prasme savo artimiesiams, kad jų neužmirštumėm. Tai nėra vien tik tai pabuvimas prie kapinių ir uždegimas žvakelių. Tai yra gerokai sudėtingesnis procesas, kuris leisdavo apmastyti, reflektuoti, patirti ir neatsisakyti, nes tie artimieji ir visada liks mūsų artimaisiais. Taip kad nereikia tos šventės sieti tik tai su liūdėsiu, kad baisu, kad mus paliko. Lietuviai niekuomet neakcentavo sielos mirtingumo, ta prasme, kad jie nebeturės kažkokio gyvenimo. Mes visuomet sakėme, ar tai buvo katalikų tikėjimas ar pagoniškasis, kad siela kažkur ten gyvena tą kažkokį kitoje substancijoje kitą gyvenimą. Tai turėtumėm prisiminti tuos artimuosius ir skirti laiko tiesiog pabuvimui kartu su jais, prisimenant gražiausias mūsų akimirkas. O gal gali abi šventės, profesorė, puikiai gyvuoti, vieną užbaigti spalio mėnesį, o su kita pradėti lapkritį? Kaip jūs manot? Žinoma, kultūros keičiasi taip, kaip ir žvakelės atsirado ir laužų, mes tikrai turbūt nepamatysime kapinėse, nebent kažkokios išskirtinės inicijuotos grupės, taip ir šiuo atveju. Mes jau matome, kad globalizacija padarė savo žingsnius, visuomenį, ypač vaikams, patinka Halloween'o šventė, tai galbūt reikėtų paderinti tuos dalykus ir turėti kontrastą, kad mes suprantame, kaip lietuviai, kad yra ir kitokių šventimo būdų, kitoks pasaulėvaizdis apie vėles ir tas šventes, bet neužmiršti savo šaknų, kad tai netaptų viskas suniveliuota ir bendra, mes tarsi perimam moliūgus, bet užmirštame apskritai, dėl ko ta šventė buvo skirta. Tikrai nemanau, kad dėl moliūgų išpjaustimo ar žvakelių uždegimo būtent juose mes turėjome tokią gražią tradiciją ir ją reikėtų sunaikinti. Verta derinti šituos dalykus. Ypatingai vaikams. Galbūt dėl to vaikams labiau ir patinka Halloween'as užsienietiškas, nei lietuviškos to šventės, nes mes lietuviškai labai liūdnai visą tai pateikiame. Mes neparodome tos šviesiosios, gražiosios, linksmesnės pusės ir ką matome ir iš video siužeto, kuris ką tik buvo parodytas, žmonėms kartais reikia daugiau adrenalino, o to adrenalino kaip ir nėra, nes tau stokojama jo, kai tu uždegi tiesiog žvakelę. Mes bijome jausti liūdesi, bijome pamastyti apie tai. Tai skatinčiau ypatingai tėvelius, jei jūs sutarėte taip, kad Halloween'as yra graži šventė, šiek tiek daugiau linksmumo, tai tą kitą dieną tiesiog prisiminti ir mokyti vaikus, nes galbūt ateis ta diena, kai tų tėvų vaikai tiesiog neprisimins. Profesorė, dėkoju jums už jūsų įžvalgas. Ačiū, kad buvote drauge su Laba diena. O aš kviečiu neperjungti kanalo, trumpam įsiskirsime ir čia pat 15 valandos žinios. Į Klaipėdą, Klaipėdos universiteto lektorė Gabrielė Burbulytė kartu su mumis. Laba diena. Laba diena. Nekilnojamo turto mokestis atrodo priešino, galbūt audrina visuomenę. Apie tai kalbėsime šiandien su jumis, Gabrielė, ir atrodo paliekamas labai platus, plati atsakomybė visoms savivaldybėms, kokio dydžio procentas turėtų būti taikomas. Tad jūsų akimis, kokie iššūkiai galėtų laukti savivaldybių? Pirmiausiai reikia pasakyti, kad čia nėra nieko kažko įspūdingo ar stebėtino ar keliančio nuostabą, kad centrinė valdžia priima sprendimą suteikti tam tikras pasirinkimo apsisprendimo žirklės vietos valdžiai. Tokia praktika yra taikoma pakankamai daugelyje šalių, aišku, ne konkrečiai būtinai nekilnojamo turto mokesčiui, bet kitiems mokesčiams ir pats sprendimas tikriausiai neturėtų nieko stebinti.
Tačiau, ką matome dabar viešoje erdvėje, tai iš tikro formuojasi tokie keli sluoksniai reakcijų į šį sprendimą. Vienas sluoksnis yra truputėlį gal net ir stebinantis, dėl to, kad jeigu lyginame, kiek visuomenė pasitiki įvairiomis šalies valdžiomis, tai vietos valdžia tikrai turi didžiausią pasitikėjimą. Ir visgi matome, kad iš visuomenės pusės, iš tiesiog šalies gyventojų yra išreiškiama dalis to, kad nepasitikėjimo ir abejonės, ar tikrai vietos valdžia gebės priimti geriausią jų atžvilgių, būtent gyventojų atžvilgių sprendimą. Tai šitas momentas galbūt truputėlį stebina, nes yra abejojama vietos valdžia, kuria šiaip pasitikėjimas yra pakankamai didelis. Bet matyt šitas problemų, kad iš vienos pusės tą nepasitikėjimą truputėlį skatina ir pačios savivaldybės, pati vietos valdžia, ir tai yra ne vien tik tai merai, bet ir savivaldybių tarybų atstovai, kurie ne tiek galbūt kreipia dėmesio ar visuomeniai bando paaiškinti, kaip detaliai jie taikytų šitą mokestį savo savivaldybei, bet kai kurie visgi matome sėja abejonės apskritai paties mokesčio įvedimo klausimų atveju. Ir toj vietoj vėlgi norėčiau truputėlį užstoti galbūt ir pačius vietos valdžios atstovus, tų abejonių tikrai yra. Ir nevertindama paties mokesčio įvedimo naudos ar nenaudos ar kažkokių detalių, visgi atkreipčiau dėmesį į komunikacinį aspektą. Tai va tas komunikacinis aspektas yra vėlgi toks pamaišytas arba truputėlį ne visai iki galo detalizuotas, nes kaip ir bet kurio kito mokesčio atveju, pirmiausiai labai yra svarbu išaiškinti visai visuomeniai, visiems gyventojams, tame tarpe ir vietos valdžiai, koks yra tikslas šito mokesčio. Dabar dėja viešoj erdvėj mes girdime labai daug įvairių pasisakymų, kokiu tikslu šitą mokestį yra planuojama įvesti. Ir ta tikroji tiesa arba ta tikroji vyriausybės žinutė, jinai paskęsta papildomose aiškinimuose ir be abejo papildomose protestiniuose aiškinimuose, ką išsako, sakykime, ar tai opozicijos atstovai, ar tai nebūtinai parlamente esantis politikai, kurie galbūt jau ruošiasi ir kitais metais būsimoms rinkiminėms kampanijoms. Tai tiesiog šitam informaciniam triukšme paskęsta pati esmė, prasmė mokesčių ir žmonės tiesiog nebežino, kuo reikėtų tikėti, kuo reikėtų pasitikėti, ir dėl to šitas informacinis chaosas sukuria papildomų problemų ir papildomo tokio tikrai neramumo ir susipriešinimo visuomenėje, ko galima būtų išvengti, jeigu būtų komunikuojama tiksliau ir aiškiau. Ir nepamirškime, kad labai svarbus veiksnys yra visgi kitais metais vyksantis rinkimai. Dar kitas momentas, planuojama protesto akcija, ir ji planuojama jau visai netrukus po kelių dienų. Būtent dėl šio mokesčio įvedimo pranešama, jog veš iš visos Lietuvos autobusai, jog šis protestas bus nepolitinis, bet kaip Jūs manot, gerbiama Gabrielė, ar tikrai neturi potencialo tapti politiniu? Aš manau, kad jisai ne tai, kad turi potencialo tapti politiniu, jisai iš esmės yra politinis. Nes pasižiūrėkime, koks yra veikimo principas taikomas. Iš tikro bandoma solidarizuoti žmonės, kurie yra ne itin iki galo informuoti apie tai, o kaip pats mokestis būtų taikomas. Ir ar konkrečiai juos, jų šeimas, jų būstą šitas mokestis paliestų ar ne. Aš tikrai suprantu tuos, kurie pasisako prieš mokestį, nes tai yra apskritai, tai yra normalus dalykas, kad prieš bet kiekvieną įvedamą mokestį atsiranda grupė žmonių suinteresuotųjų, kuriuos tas mokestis tiesiogiai palies. Čia nebūtinai kalbam apie nekilnojamo turto mokestį. Ir natūralu, kad pasipriešinimas yra labai, labai tikėtina reakcija. Čia tikriausiai nėra šalies, kur žmonės sutiktų įvedamą kiekvieną mokestį, sakydami valio, džiaugiamės, kad naujas mokestis yra įvedamas. Bet kas vyksta dabar viešoj erdvėj, yra labai stipriai manipuliuojama ir tikrai yra dalis žmonių, kuriems tikrai nereikės nieko mokėti. Pavyzdžiui, aš galiu savo asmeninį pavyzdį pateikti. Aš pasiskaičiavau, pasižiūrėjau, yra skaičiuoklė, yra galima pasižiūrėti. Man už mano turimą būstą nereikės mokėti nekilnojamo turto mokesčio, bet
Žmonės, matyt, neranda šitos skaičiuoklės, nepasidomi iki galo, kokie yra galimi variantai. Ir netgi tie asmenys, kuriems to mokesčio greičiausiai nereikėtų mokėti, jie yra agituojami, jais yra manipuliuojama, išnaudojamos, na, sakykime, tokios labai primityvios reakcijos, kad jūs galite iš vis netekti būsto, kad jūsų pirmą ir vienintelį būstą apmokestins, kad valdžia yra bloga ir tuo naudojasi, be abejo, tie žmonės, kurie yra labai stipriai interesuoti kitais metais sėkmingai sudalyvauti, na, nebūtinai prezidento rinkimuose, bet kalbėkime jau apie būsimus parlamento rinkimus, kuriems tikrai pasiruošimas jau vyksta. Tai, kas yra numatoma, tas protestas tikrai yra, jeigu jisai vyks, politinis ir kitaip jo mes net negalim įvardinti. Dar labai trumpai, Gitanas Nausėda teikė gyventojų pajamų mokesčio įstatymo straipsnių pakeitimo įstatymo projektą, siekiant padidinti vaikus auginančiams šeimoms tą gyventojų pajamų mokesčio. Tai toks truputėlį jūsų išvalgos iškart sulaukia kritikos, na, tam tikrų nuomonių, geras žingsnis čia prezidento. Negaliu paties mokesčio esmės vertinti, nesu tos ryties specialistė, bet ką aš matau vėlgi nuo vakar jau vykstant viešojoje erdvėje, kaip yra transliuojama, kokia yra žinutė siunčiama, kas kaip reaguoja, tai vėl matau tą patį čia komunikacinę problemą, galbūt ne problemą, bet kaip problemą, bet tiesiog tokį įdomų posūkį, kad puikiai matom, kad valdančioji dauguma, kuri turėtų šitą iniciatyvą patvirtinti parlamente, šitą prezidento iniciatyvą patvirtinti arba jai pritarti parlamente, jinai nemato galimybių šitai iniciatyvai pritarti. Tai faktiškai iš prezidentūros pusės yra žengtas žingsnis, kada tikrai aiškiai žinoma, kokia yra pateikto pasiūlymo baigtis būsima. Tai tada kyla didelis klausimas, ar tikrai vertėjo šitą pasiūlymą teikti, kaip gražiai jisai beskambėtų ir, sakau, nesimu vertinti jo paties turinio, čia geras žingsnis ar blogas, bet komunikacinė prasme matom, kad iš esmės šitą prezidento iniciatyvą, baigtis yra šitos iniciatyvos pakankamai aiški ir kaip tada vertinti? Tikrai nesinori sakyti, kad žmonės, kurie šitą iniciatyvą teikia, tikrai, kad jie kažko nesupranta ar neišmano. Man atrodo, kad tada pasirenkam tą variantą, kad žmonės puikiai išmano ir puikiai supranta, ką jie daro, kokį žingsnį žengia. Ir matyt, tai galime vėlgi įvertinti, kaip būsima kitais metais vyksiančia, na, ne vieną, o visą ištisą rinkiminių kampanijų maratoną. Kito realiai įvertinimo aš kol kas šiai akimirkai šiai dienai net ir neturėčiau. Klaipėdos universiteto lektorė Gabrielė Burbulytė buvo kartu su mumis, dėkoju jums, o žiūrovai kviečiu neperjungti LRT kanalo, trumpas išsiskyrimas ir taip pat grįšime. Tęsime labą dieną, tikiuosi, jums laikas mūsų laida įdomus ir naudingas. Šiandien Europos komisija farmacijos srityje pasistumėjo priekį, reformuojančią sritį bendroje Europos politikoje. Tad koks priimtas veiksmų planas, klausiu Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovo Marius Vaščiagos. Labą dieną. Sveiki. Pone Mariu, tai koks tas priimtas veiksmų planas, ką apie jį galime pasakyti visuomeniai? Na, iš ties jau praeitą žiemą ir sustojus šiek tiek vaistų tiekimų į COVID-o metu, mes pastebėjome, kad kai kurios valstybės narės susiduria su vaistų trūkumais. Ir Europos komisija pamatė, kad tai nėra vien tik atskirų valstybių narių problema, bet problema, kurią mes tikrai galime geriau išspręsti visi kartu. Ir jau nuo to laiko buvo imtasi įvairiausių veiksmų, bet šiandieną žengėme dar vieną žingsnį ir čia nusimatėme, ką padaryti, kad ateinantį tokį šaltesnį sezoną, kai taip jau atsitinka, kad daugiau ligų ir daugiau prireikia vaistų, kad jų tikrai nepritrūktų. Taip pateikėme eilę tokių priemonių, veiksmų, pasiūlymų ir vienas iš jų tai pritaikyti Europos solidarumą tuo atveju, jei pritrūktų vaistų kažkurioje nors vietoje
kiekvienoje valstybėje narėje, kad atsirastų mechanizmas, kuris leistų tų vaistų pritrūkus kreiptis į kitas valstybės narės ir jos galėtų pagelbėti, na ir tokiu būdu solidarumo pagrindu spręsti šią problemą. Antras dalykas, kurį nusprendėme padaryti ir tai taip pat padės mums užsitikrinti pagrindinių vaistų buvimą, tai įsivertinti, kurie yra tie tokie kritiniai vaistai, kritiniai farmacijos produktai, kurie yra reikalingi ir kad juos turėtumėme ir pradėjome ruošti tų tokių kritinių farmacijos priemonių sąrašą. Na ir trečias dalykas, labai svarbus dalykas, kurį padarėme šiandieną, tai pasiūlėme, na, pradėjome rengti viešųjų pirkimų tokias gairės, kad kelios valstybės narės galėtų kartu pirkti vaistus ir tai, aišku, padeda lengviau jis apsirūpinti ir tai padeda turėti net ir retesnių vaistų, net ir mažesnėse valstybėse narėse, nes dažnai susidurima su ta problema, kad didesnės valstybės narėms taip ir lengviau gaunasi jis apsirūpinti, tai čia jokiais būdais nenorime palikti mažesnių valstybių narių likimo valiai. Apsibrėžta ir esminiai antibiotikai, kurie labai svarbus, taip pat turbūt svarbu paminėti ir prieinamumas antibiotikų. Ar tik nutrūkus grandiniai dėl jūsų minėtų priežasčių buvo iškeltas šis klausimas ir pajuto šalis narės, jog taip gali nutikti, ar vis dėlto ta grėsmė visada yra, kad gali kažkada pritrūkti, kad ir antibiotikų? Iš ties, turbūt pirmas iki susidūrėme nutrūkus tiekimo grandinėms COVID-o metu ir praeitais metais jautėsi, kad gali trūkti tokių atrodytų paprastai prieinamų vaistų kaip antibiotikai. Ir šiai grėsmiai su jie susidoroti ir ėmėmės pačių įvairiausių priemonių, nes dabar pasaulis šiek tiek keičiasi. Nebegali vien tik tai pasitikėti tiekimu tiek, kiek tau prireiks. Galbūt kai kurių dalykų galbūt netgi prireiks kaupti tokias atsargas, turėti irgi numatoma kaip galima priemonė, bet pradžioje apsibrėšime kritinių farmacijos produktų sąrašą ir tuomet jau žiūrėsime. Aišku, viena problema, kuri visuomet egzistavo ir visuomet egzistavo būtent mažesnėse valstybėse narėse, tokiose kaip Lietuva, tai retųjų vaistų prieinamumas, nes kai atsiranda kažkokie tai nauji vaistai, jie dėja, nors esame veikiame vienoje rinkoje, jie dėja ne tuo pat metu pasiekia pacientus visose Europos Sąjungos valstybėse narėse. Ir tai prasilenkia su Europos Sąjungos veikimo principais, kai mes siekime, kad tolygiai pasiektų visus. Tai viena iš tos vaistų reformos anksčiau pradėtų veiksmų, priežasčių ir buvo tam, kad retesni vaistai retesnėms lygoms, gydyti naujieji vaistai, kai tik naujieji atrandami, kad jie būtų prieinami visiems vienodai, nepaisant to, ar tu gyveni didelėje valstybėje narėje ir ypatingoje valstybėje narėje, ar tu gyveni kažkokio mažesnėje valstybėje. Pone Mariau, aš suprantu, kad Europos komisija šioje farmacijos srityje iš tiesų pasistumėjo gerokai į priekį, būtent priimant šį veiksmų planą. O kas dar turi būti nuveikta? Kada kiekvienas, galbūt, Europos Sąjungos šalių pilietis pajus šiuos saugiklius, kurie buvo sudėlioti? Aš manau, kad didžiausias pajūtimas, kad mes kaip pacientai nesusidurtumėme su nei prastų medikamentų trūkumų, nei ir su retesnių medikamentų trūkumų. Ir turbūt pirmasis testas jau bus ateinantį žiemą, nes būtent žiemą labiau prireikia antibiotikų ir tokių įprastesnių vaistų. Ir mūsų skaičiavimais, tiesą sakant, atlikome pakankamai stiprų rinkos monitoringą, mūsų skaičiavimais jau imtų priemonių, kuriuose mes turėtų pakakti, kad to trūkumo, kokį matėme pernai, kad jo šiemet nematėme. Tai labai tikiuosi, kad taip ir bus. Be jokios abejonės ateis ir kitos, pradės veikti ir kitos priemonės, kurios yra skirtos paskatinti pačias įmonės, kad pačios taisyklės, vaistų pirkimo taisyklės, jos kažkaip diferencijuotų tą riziką ir ją sumažintų, kad
pirkimas vyktų nebūtinai iš vienos įmonės, bet iš keletos įmonės, nes jeigu taip jau atsitinka, kad viena įmonė patiria kažkokius tai vaistų tiekimo trikdžius, tai tuomet atrodo ir ta šalis, kuri pirko iš tos įmonės, patiria tos pačius trikdžius. Tai dėl to tikslas kuo labiau diferencijuoti tiekėjus. Viena priemonė, kita priemonė yra susijusi su paskatinimu, čia jau retesniems vaistams susijusi su paskatinimu, kad įmonės, kai jos tiekia vaistus, kad jos tiektų naujus vaistus, retus vaistus, kad jos tiektų visoms Europos Sąjungos šalims tuo pat metu ir tokiu būdu sukūrėme tam tikras skatinimo priemonės, kad jos įgauna kažkokį tai paskatinimą, jeigu jos tiekia visiems kartu, o ne kažkaip tai pradeda nuo vienų ir tik vėliau prieina prie kitų. Tai aš manau, kad jau šią žiemą bus tam tikras testas, bet aš tikrai labai tikiuosi, kad tą testą mums visiems pavyks sėkmingai išlaikyti. Dėkoju Jums. Europos komisijos atstovybės Lietuvoje vadovas Marius Vaščega buvo drauge, o aš jau noriu pakreipti mūsų tematiką laidos ir pažvelgti šiek tiek į dangų, nes oras vėsta ir ruduo įpusėja, o mes galime pasidžiaugti unikaliu reiškiniu, gamtos fenomenu, paukščių migracija, gervės tolsta, jas keičia žąsis atkeliaujančios, atskrendančios čia į Lietuvą, šiek tiek pailsėti ir vėl toliau keliauti į pietus. Apie visą šią kelionę žąsų papasakos, na, galbūt ne taip smulkmeniškai, kaip gali nuskambėti, bet tikrai supažindins Lietuvos ornitologų draugijos ornitologas Gediminas Petkus. Labą dieną. Sveiki. Tad mūsų šalyje žąsis randa, apskritai paukščiai randa laikinas stoteles, jie gali čia pailsėti. Konkrečiai kalbant apie žąsis, kadangi jau tas laikas toks yra jų laikas tranzito per Lietuvą, kokios žąsis sutinkamos Lietuvoje ir ką mes pažvelgiai į dangų tikėtina, kad girdime? Taip, iš ties, atrodytų, kad migracija jau kaip ir turėtų baigtis, ar ne, nes ruduo įsibėgėjęs. Bet žąsis migruoja dar, skrenda ir net ne tik dieną, bet ir naktį žmonės gali išgirsti jų gagenimą. Na, ornitologai gali atskirti netgi pagal gagenimą, kokias tai yra žąsis, nes pasirodo, tų žąsų yra daug rūšių, jos yra visos įdomios, visos skirtingos, dauguma peri jų tundroje, šiaurėje, toli nuo mūsų, o kai kurios peri net ir Lietuvoje, tai yra viena tokia rūšis pilkoji žąsis, kuri sėkmingai išsiperi Žuvinte, Nemuno deltoje. Ir šiuo metu aktyviai skrenda tiek pilkosios žąsis, labai daug galime pamatyti baltakakčių žąsų ir jų net gagenimas skiriasi, jeigu pilkosios žąsis primena mums kaimo žąsų tokį naminių žąsų auginamą garsą, tai baltakakčių šiek tiek aukštesnis. Tada skrenda želmeninės, tundrinės žąsis, paprastosios berniklės, baltas kruostės berniklės, kurios dažnesnės yra. Ir tarp jų galima netgi stebėti mūsų laukuose ypatingai yra tas žąsis, mažasis žąsis, kurių tiek yra mažai. Įsivaizduokite, jeigu kitų žąsų tūkstančiai peri ar ne šiaurėje, tai Europoje mažųjų žąsų populiacija tokia maža, kad tu gali suskaičiuoti, nu, ne ant rankų pirštų, jų yra apie 100, bet ten 30-35 poros, kurios peri Fenoskandijoje, Norvegijoje. Tai dabar žąsis lekia ir jeigu važiuot automobiliais pasidaryt, laukose gali pamatyti jų burelius, burius, kartais net tūkstančius. Ar tik laukuose jos sustoja palsėti ar dar kur nors tupia? Labai įdomu, kad skirtingų laikų dienoje jos skirtingai laikosi. Tai dabar jos dieną, kaip mes ir kalbamės, maitinasi laukuose, dideliais būreliais mėgsta želmenis įvairiausius javus, ypač paskabyti šviežius lapelius. Ir jos taip yra pasiskirščiusios netoli vakarojimo vietų, kurios nakvoja. Žąsis yra protingi paukščiai, bendromeniški, stebi aplinką ar nėra plėšrūnų ir kur naktį saugiausia vandens telkiniuose. Todėl vandens telkiniuose galim girdėti ir matyti naktį, ypač iš viso tūkstantinius būrius, įsivaizduokime, jeigu pernai visi aikčia Žuvinte stebėdami virš 20 tūkstančių žąsų, tai šiemet jau priskaičiavo gamtininkai, ekspertai, specialistai virš 50 tūkstančių. Tai net buvo sunku pasakyti, kokios rūšys iš ten kyla, nes jų tiek daug, tokia makalinė pavadinkim, kad net sunku net ir ekspertams suskaičiuoti, kiek jų yra. Tai iš ties stebimas toks žąsų pagyvėjimas, pagausėjimas. Na, o jos laikysis labai priklausys nuo sąlygų oro. Jeigu švelnios žiemos bus,
švelni žiema, pavadinkime, ar ne, tai jos kai kurios gali laikytis ne iki naujų metų, kaip ir pempės. Tai irgi stebėsim jau, kurių bus daugiau. Kurių... Nereikėtų žodžiu stebėtis, jeigu bus taip. Šilta žiema. Ar kyla ūkininkams žalos grėsmė? Ar gali skabydamos kokius lapelius padaryti žalos jiems? Iš ties ta žala yra labai nedidelė ir lokali, nes Lietuvoje nėra taip, kad visose laukose žąsis laikosi, nes vėlgi yra tokios specifinės vietos, kurios yra pamėgusios tas laikinas stoteles. Daugiau čia Nemuno delta, tai yra Seiniuose, Šiaurės Lietuvoje, kur dideli tokie plotai, kur jos gali saugiai maitintis. Tai nėra tai pavojinga visiem ūkininkam ir, sakykime, buvo nedaromas Lietuvos ornitologų draugijos inicijuotas tyrimas, mokslininkai kelis metus tyrinėjo ir pastebėjo, kad tokios žalos didžiulės tikrai nėra ir ką svarbi, ko žąsis tuo, kad jos ir trašą net palieka, kad po savęs dideli būriai krūmimas įskatina augalėlių, tai tikrai jos yra naudingos. Nėra tokios, sakykime, didelės žalos, kaip mums kartais atrodo, kad va čia žąsis nutups ir gervės ir jau viskas, jau nieko nebeturėsime. Kokios grėsmės be jūsų minėtų plėšrūnų, kurių saugosi jau natūralų laukuose maitindamosi žąsis, kokios dar grėsmės joms kyla pavojai? Aišku, kyla pavojai nuo medžiotojų, tai čia tuo labiau tam pati mažoji žąsis jau perėjo tūkstančiai, buvo 10 000 ir daugiau, kodėl jos tiek sumažė, tai manoma dėl pačios medžioklės, dėl žemavičių ir dėl pačios sakykime, gamtos būklės, kai kur užauga tokios tos stotelės, kuriam būtų patogios nutupti krūmynais dėl hidrologinio režimo. Tai vat gamtininkai, ornitologai stengiasi atkurti buveinės, kad jom būtų patogu maitintis, šalina su medėjusia augalyje, hidrologinį net režimo kelią, kad jos jaustųsi saugiai. Bet medžioklė turi įtaką ir dėl medžiojimo manoma, kad netgi tom pačiom mažosiom žasim, neveltojus yra globaliai nykstančios rūšys, kad ir buvo iškilusi grėsmė ir yra toks šansas, kad tu tiesiog mažėja dėl jų. Reikia atidžiai stebėti šitą procesą. Tai dabar ornitologams tikiu džiaugsmas, bet šalia žasų, ar dar galima kokių paukščių pamatyti, na, tose, vat, kaip jūs minėjote, Žuvinto kolonijose, ištisose paukščių makalinėje? Na, iš ties, Žuvintas, tai yra, kaip ir Nemuno pati visa delta, yra paukščių stebėtojų rojus. Tenais gamtininkai važiuoja ne tik pavasarį, ne tik tais, sakykime, vasarą, bet ir rudenį šiuo metu, nes ten gali pamatyti įvairiausių ančių rūšių, ne tik žasų, gali pamatyti smailiodegę, šaukštasnapės, egzotiškas antis ir tos pačios pempės būrius laukose, gali pamatyti dar paskutinės gervės, tai šiuo metu tikrai paukščių stebėtojai turi ką veikti, jie keliauja, praneša rezultatus ir žmonės gali pamatyti, ką šiuo metu žmonės stebė, o ornitologai, sakykime, paukščių stebėtojai, tiesiog aplankydami tinklalapis birdlife.lt arba ornitologija.lt ir matyti, kur kuriuose vietose kokie paukščiai yra. Tai irgi palengvina stebėjimą. Beje, ponia Gediminai, pamiršau paklausti, o kur susikrovusios lagaminus žąsis skrenda, kur joms tie palankiausi pietus žiemoti? Jos keliauja, pavyzdžiui, mažosios žąsis tos pačios, jos įsivaizduokit, šiais metais per 78 valandas įveikė nuo Norvegijos iki Graikijos. Tokia daugiau nei 1000 km. Tos pats, kad mes nuo Suomijos iki Portugalijos eitumėm, ar ne? Tai žasim, tai yra vienas juokas perskristi tokius atstumus. Kitos žąsis skrenda į Olandiją, į Belgiją savo pasimaitinti. Na, o jeigu patiks mūsų laukai ir niekas jų netrikdys, jos šiek tiek liks ir pas mus, kol jom bus pakankamai maisto. Ir galbūt ne per šaltą. Ar paukščiams šaltis... šaltis... sunkiau maisto surasti, taip, o ne taip, šiaip per šaltą. Mitas, kad paukščiams šalta visiškai nesunkiausia dėl maisto. Kągi kalbėjome su Lietuvos ornitologų draugijos ornitologu Gediminu Petkumi. Ačiū Jums už praplėstą mūsų žinių bagažą, kalbant apie ornitologiją ir ypač žasis. Tad pasižvalgykime į dangų ir dar prieš pasižvalgydami nusikelkime į Filipinus. Jūsų dabar dėmesio į pasakojimas iš Filipinų, kur vos pusės metų ne žasis, o katinas, vardu Konanas, turi darbą ir net uniformą. Gyvenęs Manilos gatvėse, dabar katinas yra vieno komercinio centro apsaugos komandos narys. Tarp išsirikiavusių ir laukiančių nurodymų artėjančiai darbo pamainai apsaugos pareigūnų ir neįprastas uniformuotasis. Katinas juodas su geltonais kraštais liemene, papuoštas ne šiaip sau. Jis kartu su apsaugos pareigūnais keliaus dirbti. Konanui dar tik pusmetis, bet jis jau prieš kelis mėnesius prisijungė prie Manilos tarptautinio korporacijų centro apsaugos tarnybos.
Kai Konono nėra šalia, nejaučiu motivacijos. Kai jis ne čia, sunkiau dirbti. Būtent jis man suteikia jėgų ir padeda nejausti streso. Konanas buvęs beglobis ir tik vienas iš nedaugelio laimingųjų suradusių priežiūrą. Mat Filipinų sostinės gatvėse katinų valkatauja tūkstančiai. Vos kelių savaičių Konaną viena namų šeimininkė rado kniaukiantį automobilių statymo aikštelėje. Tarnyboje jis pakeitė savo pirmtaką Ming Ming. Kai šis mirė dėl dantenų ligos, o nuliūdę pareigūnai nusprendė prisijaukinti kitą kailiuotą kolegą. Beje, Konanas ne vienintelis keturkojų šiame prekybos centre. Čia gyvena dar tuzinas buvusių beglobių kačių, kurioms maistą perka centro darbuotojai. Noriu pasakyti, jei tik galite, priglauskite benames kates. Jei neįsileidžiate jų namus, bent pamaitinkite, katės apsidžiaugs. O jei nenorite jomis rūpintis, neskriauskite. Esu laimingas, kad jos čia pirmiausia jos padeda man per naktį. Kai jaučiuosi mieguistas, pažadina norėdamo žaisti, ateina kai prisėdu ir prašo žaisti. Nesijaučiu vienišas, jos seka paskui, o aš su jomis kalbuosi. Akivaizdu, katės pareigūnės noriai bendrauja ir kviečia žaisti ne tik kolegas, bet ir centro lankytojus. O šie mielai pasinaudoja progą užfiksuoti asmenukės uniformuotomis keturkojėmis. Konanas jau tapo socialinių tinklų žvaigžde. Jo dėvinčio liemenės užrašų apsauga nuotraukomis pasidalyta tūkstančius kartų. Jos tokios mielos, net dėvi uniformas. Man jos atrodo labiau pasiekiamos nei šunys. Kai kurie apsaugos šunys atrodo piktokie, katės visiškai kitokios. Rodos, jas bet kada galima paglostyti ar pakalbinti. Beje, gavęs progą gyventi sočiau ir šilčiau, Konanas vis dėlto nelinkęs persistengti dirbdamas. Jam mažai terūpė padėti kolegoms pareigūnams atlikti tiesioginės darbo užduotis. Pavyzdžiui, tikrinti pirkėjų ar į pastatą įeinančių lankytojų rankines. Tikriausiai katinui daug labiau patinka miegoti, gulinėti ar praeivių džiaugsmui žaisti su kamuoliukais ant centro grindų. Vis dėlto, nepaisant polinkio, pramiegoti didžiąją dalį 12 valandų darbo pamainos ir nepasižymint ypatingai sarginiais gebėjimais, panašu būtent katinai užkariavo ypatingą vietą šių apsaugos pareigūnų širdise. Grįžkime čia į studiją. Jau Karolina Panto, kolegė, pasiruošusi apžvelgti socialinių tinklų naujienas. Labas, Karolina. Sveika, Eglė. Bet prieš tai pažiūrėkime, ką žmonės atsakė į LRT Facebook'o paskyroje užduotą klausimą. Lietuvoje šią savaitę bus atšauktas vasaros laikas ir laikrodžio rodyklę naktį šeštadienį, sekmadienį suksime vieną valandą atgal. Ar reikia nustoti laikrodžių sukinėt? Štai kur klausimas. Taip. Tai štai kaip yra pasiskirstimas, labai ryškus, taip atsakė tūkstantį. Daugiau nei 1000 paspaudimų ir 137 pasakė, jog ne, jog taip ir reikia sukalioti laiką. Taip ir socialiniuose tinkluose, beje, kas kart, kai kalbam apie tai, kad jau reikia sukti laiką, vis atsiranda tų diskusijų, kad na, Europos Sąjungos institucijos kaip ir stengiasi kažką pakeisti, bet vis dar ne ir kada jau. Taip, kada jau, bet kartais būna ir gerai, nes tada susivienodina tarp šalių, kai kurių į kurias keliaujama, bet čia tik tai turbūt mažytis privalumas. Taip, keliaukime per temas. Kritikos sulaukiantis Viktoras Orbanas. Taip, yra daug aspektų, dėl ko jūs laukia kritikos. Kolegė Aistė Plaipaitė šiandien ryte socialinių tinklų apžvalgoje taip pat kelis aspektus paminėjo, tačiau socialiniuose tinkluose, tiek ir Facebook'e, tiek ir socialinėme tinkle X, yra ir daugiau įvairių reakcijų. Pirmiausia, tai Viktoras Orbanas yra Vengrijos premjeras. Vengrija yra viena iš tų Europos Sąjungos šalių, na, bene vienintelė, kuri vis dar užkerta kelią didinti paramą Ukrainai Europos Sąjungos vardu ir apie tai kalba ypač žinoma tie, kurie na, yra Ukrainos institucijose, arba pavyzdžiui Ivana Klimpuš, kuri yra atsakinga už geresnę galimą Ukrainos integraciją į Europos Sąjungą. Ji tą ir pabrėžia, kad reikėtų pagaliau aiškiai ištarti, jog Orbanas sistemiškai bando pažeminti vienybę tiek Europos Sąjungos, tiek ir NATO ir taip pat nori taip užpulti pagrindus to laisvojo pasaulio savo tokiu nesutikimu ir kitais komentarais. Pavyzdžiui, jis per nacionalinį
nacionalinę šventę, pasakė kalbą, kurioje pabrėžė, kad Europos sąjunga, na, jis ją prilygino kaip kadaise egzistavusiai Sovietų sąjungai. Tik tai pasakė, kad vienintelis skirtumas yra toks, jog Europos sąjunga kol kas dar nėra beviltiška ir jau kelias dienas apie tai, kadangi pirmadienį buvo pasakyta, na, tai tiek vakar, tiek ir šiandien diskutuoja socialinių tinklų vartotojai. Antonas Gerašinko iš Vidaus reikalų ministerijos, ministro patarėjas, sako, kad toks palyginimas iš tikrųjų daug ką pasako ir apie Orbano pastarųjų savaičių veiksmus. Tai, kad pavyzdžiui, Orbanas susitiko su Putinu Kinijoje ir apskritai, kad vyko į susitikimą Kinijoje, tai yra tikrai labai priešiškas, galime taip dabar vadinti, vakarų pasauliui valstybės. Saint Javelin puslapis, kuris taip pat daug apie Ukrainą rašo, štai tokį sukūrė logotipą Huxit, kad jeigu Vengrijai taip nepatinka Europos Sąjungai, gal reikėtų štai tokį renginį pagaliau padaryti, tai yra Vengrijos išėjimą iš Europos Sąjungos. Linas Linkevičius, buvęs užsienio reikalų ministras, kuris aktyviai reiškiasi socialiniuose tinkluose, ypač X socialiniame tinkle, taip pat sako, kad na, blogiausia yra tai, kad nėra kaip ir jokio būdo paimti ir tiesiog pašalinti kažkokią tai šalį, kuri nuolat kritikuoja Europos Sąjungą ir elgiasi ne pagal europinės vertybės. Taip pat ir Aurimas Navys, karybos apžvalgininkas, kiekvieną dieną jis apžvelgia tai, kas vyksta pasaulyje, geopolitinė situacija ir viena iš jo šiandienos aktualijų kartu ir nuotrauka, kur Orbanas spaudžia ranką Putinui, yra ir apie tai. Žuzepas Burelis, Europos Sąjungos vyriausiasis įgaliotinis užsienio reikalams ir saugumo politikai, labai pergyvena dėl kylančių nesutarimų ir apie tai, kad Ukraina galbūt ir išnyko iš tų pačių pirmųjų naujienų, bent jau dabar, kol vyksta įtampos kitose pasaulio dalyse, tačiau tikrai neišnyko iš Europos Sąjungos darbotvarkės, bet galbūt Budapešto, tai yra Maskvos vasalams Vengrijoje, į aukas Ukrainoje nusispjauti, tai prašo Aurimas Navys, vėlgi reaguodamas į Vengrijos užkardymą paramai Ukrainai. Ir taip pat žmonės socialiniuose tinkluose reaguoja į protestus, kurie vyksta Vengrijoje. Pavyzdžiui, protestuotojai iš opozicijos šalininkai apliejo Putino ir Orbano nuotrauką raudonais dažais, lyg krauju. Taip pat vyksta ir kiti mitingai, tiesa labai sunku patikrinti, ar tai vyko vakar ir šiandien, nors tai prašo socialinių tinklų vartotojai, tačiau kaip ir daugiau informacijos apie tai nėra žiniasklaidoje ir irgi yra diskusija, ar dėl to, kad Vengrija neleidžia tam išeiti, nes yra, na, galima taip sakyti, ir tokia kontrolė žiniasklaidos, bent jau tos valstybinės, ar kokios yra tos priežastys. Ir dar vienas momentas, toks galbūt šiek tiek šmaikštesnis, kai Trumpas sureagavo į tai, kad na, jis pagyrė, galima taip sakyti, Viktorą Orbaną kaip jo idėjų šalininką ir pasakė, kad jis yra Turkijos atstovas, Turkijos politinis lyderis, nors yra Vengrijos, žinoma, tai taip pat sulaukė reakcijų socialiniuose tinkluose. Ir Justinas Žilinskas, teisės ekspertas, parašė, kad iš tikrųjų Donaldas Trumpas tiek savo avigalviams, taip jisai reiškiasi, tiek ir Viktoras Orbanas savo avigalviams pasakoja kažkokias, na, nesąmonės, kad Vengrija okupuota Europos Sąjungos taip pat kaip kadaise Maskvos, bet išstoti nepasiūlė. Ir kaip jis įrašo, kodėl mes dar stebėmės, jog rusų smegenys gali būti taip išplautos Rusijos propagandos, kai galima pažiūrėti į lyderius ir juos sekančius veidus čia pat šalia. Dar viena tema, rinkimų, artėjančių rinkimų prognozės, jos jau pasigirsta socialiniuose tinkluose? Labai tokios nedidelės keli įrašai, tačiau gana įdomus. Mažvydas Jastramskis, politologas, kuris stebi rinkėjų elgesį, jis pasidalijo štai tokia lentele. Kam yra įdomu, tikrai galės ją panagrinėti labiau, bet jo yra spėjimai, kadangi prezidento rinkimai Lietuvoje persidengia su Europos parlamento, tai yra gera proga įvertinti, kaip kas ką balsuos, apie Šimonytę, kad galbūt jinai gaus daugiau dabar konservatorių šalininkų palaikymo. Dėl socialdemokratų neaišku, tikėtina, kad dauguma balsų pereis Nausėdai, tačiau štai Verygai, valstiečių žaliųjų kandidatui prognozės galbūt nekokios, bent jau dabar Jastramskio. Na ir Virginijus Sinkevičius, kadangi šiek tiek susijęs Europos parlamento rinkimais ir Europos komisija taip pat keisis, eurokomisaras, jis rašo, kad jo jau metus laiko po kiekvieno interviu klausia, ką jis veiks po kadencijos. Na ir jis pasidalijo štai tokią šmaikščią nuotrauką, kad sąžiningai neturėjo atsakymo, kol jis pats nesurado
rado savęs, tai kvietimas įstoti į Virginijų klubą. Turbūt čia visiems Virginijams, kurie politikoje. Taip, arba tiesiog Virginijams, taip. Vyksta nacionalinis aplinkosaugos egzaminas ir apskritai šį savaitę yra klimato savaitė. Taip, dar tikrai gali žmonės tie, kurie nori išmėginti savo jėgas, visų amžių žmonės nemokamai sudalyvauti nacionalinėme aplinkosaugos egzamine. Kaip matome, Facebook'o įvykyje vyksta iki 8 valandos vakaro, štai taip atrodo tas puslapis. Registruotis ir pradėti galima beveik iškart. Na ir taip pat yra daugybė įrašų, kurie yra susiję su klimato savaite. Aplinkos ministerija rengia šią savaitė ir sako, kad šiemet kaip niekad daug renginių per 150 ir tie renginiai, na bent jau kaip siekia parodyti žmonės savo įrašuose, tie renginiai nėra šiaip savo tušti, tiesiog pasakyti kažtai klimato savaitė, bet iš tikrųjų raginti kažkokius veiksmus, galbūt paraginti ir tam tikras bendruomenės, institucijas, imtis pokyčių savo viduje, rengti, dalyvauti renginiuose. Marilė Kosaitė būtent apie tai ir rašo, kad tikrai reiktų pasidžiaugti apie tai, kiek daug yra renginių, kiek žmonių rūpi kelti šį klausimą. Kasparas Adomaitis taip pat dalyjasi statistiką Seimo narys ir jis rašo, kad nors Lietuva bendrame pasaulio paveiksle dėl klimato įvairių veiksmų atrodo neblogai, vis dėlto vis dar yra rizikos susijusios su žemės ūkio našumu, su įvairiais socialiniais iššūkiais ir vandenį kaupiančių užtvankų pajėgumais. Na ir dar vienas įrašas, jau kiek meniškas, Kristupo Saboliaus filosofų rašytojo, jis iš Amerikos įkėlė nuotraukų su Nomeda ir Gediminu Urbonais, menininkais, kurie domisi ekologinio meno tema apie pelkės ir jis rašo kiek kitaip, kaip galima klimato vizijas pamatyti mene ir kaip tas menas gali taip pat padėti labiau vertinti tai, ką turime aplink ir kaip tai saugoti. Galima paskaityti, gana ilgas įrašas, bet kam įdomu, tikrai rekomenduoju. Jeigu vakar viso pasaulio širdis pavergė seniausio šuns išėjimas iš šio pasaulio ir buvo paskelbta apie tai, kad pasaulis atsisveikina su seniausiu šunimi, kuris buvo įrašytas į Gineso rekordą, tai atrodo yra katė, kuri gali pelnyti mūsų simpatijas, jeigu yra kačių ir šunų klubai, ar ne? Taip, labai labai trumpai, kadangi laiko visai nebeturime, tai katė 14-metė Cambridge'e, Anglijoje, ji turi patį garsiausią savo murkimą ir kadangi garsiausias prieš tai buvo užregistruotas 50 decibelų, dabar jis yra 54,6 decibelų. Galbūt viso įrašo neišgirsim, viso murkimo ne, tačiau Loudest Purring Cat irgi rekomenduoju pasižiūrėti ir patiems išgirsti, kaip tai skamba. Aš jau čia tikėjausi tą murkimą per visą studiją išgirsti, bet taip galima susirasti ir internete. Tikiu, kad laiko šiek tiek tame internete sutaupo jums socialinių tinklų apžvalgai. Šiandien Karolina to pasirūpino sutaupyti kelias minutės, o mes tikimės jūsų dėmesio ir 16 valandą, nes Jovita Vitkauskė nešina atnaujintais žinių pranešimais jau pasirengusi jums jas pristatyti. Tad dėkojame jums šiandien ir iki kitų susitikimų. Iki.